Labas rytas, kur keliausim? Mano mylimiausia aktorė. Vaida. Jei. Nesimačiau, gerai. Man eidas irgi nesimačiau. Nu, kaip išsimegoji, gerai? Kiek pat nemegoji? Nežinau, šis nemegoji gerai. Ką, atvažiavom? Einam į oro uostą, kilsim į Bulgariją. O, žiūrėk, čia mūsų misūrė žuolė. Mes ją vadinam pabaisyti. Gavom lagaminus, varom kažkur toliau, kur nežinom. Laukia šiltą savaitę ir rytoj 34 laipsnį. Ten kartą nebūtų. Labai gražus. O, žiūrėk, dar koks tas slidimo takelis bus, kaip gerai. Labai gerai, batutas va yra. Man patik ir baseinas. Palinkėk ant gero vėjo. Palinkėk geros kloties. Tik nelinkėk. Kažko. Ačiū. Visa. Varom vertinsim viešbutuką. Bora Bora. We fill it up with only two. And when I burden runs off my shoulders. Ar ne? Šalta. Šalta? Man tai normaliai. To be
ačiū. Mano mergaitė, svarbu būti nealkanai. Skanus, Ale? Skanus. Pas jūs per daug svorio. Hebra, čia jum karma yra. Nu, pažiūrėjom. Pažiūrėk, vengulės lovas, išsimiegosiu. Aleliuja. Aleliuja. Ko ten įvėkoja, ta laido dabar? Čia duris yra? Ta. Ai, čia gali didelį kambarį. Žiūrės, kai paėmėjom kokį, nežinau ką. Bendravutės. Bendravutės. Eik savo į gatvę, kai lievai. Reikia rašyti raktą. Reikia raktą. Bet Saulio, aš girdėjau, kad čia kambarėje vidu labai triukšmas vakarais būna. A ne? Vaida? Vaida? Ką? Saulė? Labas. Yes! Karietą turim. Vaizdas į gatvę, ne kažką, bet ką padarysi. Ką daryti statų? Bet man atrodo, čia niekas nenori paėti. Ką? Atrodo, čia niekas nenori paėti nabus. Tai einam bent jau patys pasidarysim, gerai? Labai karšta. Einam, Sara, karšta. Taigi čia vaikai kažkas. Bet sakėjai darysim. Nu, pažiūrėsim. Yes, yes, ok. Kaip jaučiatės, panelė? Ką? Kaip jaučiatės? Ką? Kaip jaučiatės? Touch the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe people talking without speaking. Quanta gratidão de droga. People hearing without listening. People writing songs. Gente, como eles crescem. E nossa, irmã, que hora nossa. Fools say now you do not know. Silence like a cancer grows. Oh, thank you. Nice to do for people. Can you do discount, better price? But we will do Sunday, not today. Yeah, yeah, sure. Before price before you lift. Yeah. I can go 80 each. An echo in the wells. From silence, and the people bowed and prayed to the neon god they laid. And the sign flashed out its warning, and the words that it was forming. In the signs and the words on the prophets are written on the Jis vidu nieko nėra. Kaip nieko nėra? Nieko nėra, stipti. Nieko nėra? Čia. Yra, žia. Eik
Lapelis kažkoks. Nieko neduoda. Neimti čia tu. Ne, vieną ištraukiam kažką davę, o kitas tai va sudas. Ai, čia gal buvo paguodas prizas. Gavai kažką tai? Nu ir super, gerai. Tempk. Of silence. O, futbolas. Futbol. Ten vartininkas? Ai, ne, spinel. How much? $10 for the picture, 1 minute to drink. 100. Do you work every day? Every day, yeah. Okay, so... Ar gerai jaučiasi? Net visai kitaip atrodo vaikas. Nu. Tai yra vaikas. Pasibavam, my friend. Nu, gražuolė. Wow, Saulė. Kaip gražiai atrodai. Tikai įdomi idėja. Ką gavai? Varom? Varom. Einam, tai ką? Lyja, tai lyja. Spart geriausias maistas, ne?
Cause when you're born, I lose my sight. It's harder at night. The curtain's strong, can't show my eyes. Do you still think of me? I get a feeling you're lost in a dream. Told me I'm all that you need, but you're too far to even hear me scream. Darysim čia, ant šito didelio rato. Padarėt diržą, apsitikai. Nu kaip jums vaikučiai, mano mėly? Aš ir ne. Labai. Okay. Oi, sap. Vos neiškritau. Gal solite lipko. Nu ką, varom kažkur? Taksi, taksi. Taksi, ai, čia va, nes taksi, negaunas. Va, su tokiu va, kateriuku varytume. Blemba, su tokiu va, reiktų varyti. Ką aš žinau, gal taksų ir fainiau gal, negu su tokiu. Nors prikolas irgi. Ir čia gražu, kas to pradžia. No. Man. Moment. No, thanks. Oh, moment, moment. No, no, thanks. Samo da vidiš. No, no, no. Only look. Hello. Moment, няма problem. Do... Okay, no, thanks. Jinga dan fotkinas. Prieš kabiną, ne? Una moment. Una moment, sakė. Šitos grandinėlės visokios kažkas nesąmonės. Koks talnas didžiulis, aš jau pavargau. Dar tu alaus nereikia? Nebūtinai. Aš tokie šudukai tai vis kribliavau, kiekvienai šaly. Augenės tos braškių, nebraškių. Rožių. Visko yra. Gerai, kad pas mus yra 42 laipsnių karštis. Nereikia net šiltų rūbų. Aš turiu geriausią pirkinį per šią kelionę. Va? Va.
Levandom kepintis yra šlastukas. Rodnė. Levandom. Aš nelipsiu iš tą kalną. Pažiūrėk, laiptu! Matėt? Du realus. Čia gerai vėjas pučia. Kur neaišku, kas gal? Va, gal varam ten? Einam ten. Einam šitą siaurą. Ačiū pagalbą nori? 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 Ačiū Taip, iš kur? Čia kažkas labai gražu, dar kiek yra. Gerai. Stėkite vietoje akių. Čia yra šauktelis. Plastikinis šauktelis. Rimtai? Taip. Taigi sakė, na, jis vašau. Na. Sakė, barakūdų yra. Dobrį dėlį. Hello. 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 Einam gal su vaizdu į jūrą. Kur einam? Darom su vaizdu į jūrą. Kur jūs visi? Puikus oras. Bulgariška kaitra. Bulgariška kaitra, kaitina. Plius 3-2. Ok. Xbox ir atsidarė. Aha, autobuso. Eikso. O dausiukas va? Ačkedis? Ai, nu tai jo, tai gal... Jo, jo. Tai gerai, gal tilps. Paklausim. O. AVD, this is Sunny Beach, yes? Yes. Six person. Six? Six person, yeah. 50 level. 50? Yes. Can you do 45? Of course. I think no. 50, yeah, it's okay. Okay, just a moment. Tai gerai, kur tu mačiau? Ojojo!
Hello. Hello. Фу. Мамка, ты где? Здравствуйте. Hello. Can we go up, take four people? The next car. Next car. Next car. Second. I do much. Go to the second car. But two cars or one car? Ai, pabaigas yra? Yeah, yeah. Ai, baigas ten miega? Čia šta? Yeah, do you have one car? But the child inside. Ah, okay, I coming. Okay. Gerai, tai jiem. Aš jau patys. Na. Tai negali, man važiuoti. Bulgariška vasara. Давай, я уже дабар. Ты поскаминь всем? Ты играл приводжать, ты хорошо поскаминь. А, щита. Four people coming. Yes. Давай, ой, а теперь это было, да? Hello. Four people coming. Not that way. Valdai Krimazarom, tatu padaryt, o paskui valysim prie jūros. Ne, pirma prie jūros, tatu sakmanį valysim. Čia? Ne, eik ne tam. Varas, varas. Va, žiūrėk, opa, jūra. Radom jūrą, eisim maudytis. Juodoji jūra, juodnoji, koks čia būda? Juodoji. Juodoji, o kitokio šalta. Ai, dabar nenus tai visai normaliai. Bet žiūrėk, net negilėjo visai. Kokia pusė kilo. Pusė kilo reikės nai dar. Aš spėjau, ten galima kitų kamuolių ir viską. O, žiūrėk, vėl nebegilėja, vėl krantas. Lems, čia šalo jau vanduo. Darom, 1, 2, 3. Čia visai šilta buvo. Bet koks kuris vanduo? Nėra baisi, bet... Dabar čia šalta, kokia... Šalta, jau vanduo. 22, kad čia viskui rodo. Jum, tu sakai? Opa! Vaniai grįžo iš Vaudinių. Kėdosios jūras. Nusimaudėm, vanduo 22 buvo tikriausiai. Visas gerai, tik nepavyko vieniems žmonėms persirengti. Bet labai fainai buvo. Ieškam išėjimo. Grįžom, aldelis. Visai čia laukiu. Turn my collar to the cold and damp. When my eyes were stained by the flash of a neon light. O, irgi su kuo dar supratės. Jūs abu baltė, trys, trys. Visi. Aš
280. Susimečinė, kokie jūs visi faini tokie. Kodėl liūdna šaldys? Karšta. Veik. Karšta. I'm silent. Fools and I, you do not know. Silence like a cancer grows. Hear my words and I might reach you. Hear my words and I might reach you. Not my words. Yeah, I'm about to see my answer. No. Here we go, man. Mes tau tą patį sakysim toliau. Ok. Šampaniuką? Negali? Ne, negali. Nebūtų, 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 Valerius Tavė. Tavė, Valdalių. Ačiū. Very nice. Čia nebe turi kelią atgal. Aš jau būdų. Ką tu, gyvas? Taip, ar jis jau buvo? Gyvas? Ar valiai jis jau? Žiūrėjau. Ką kartuosi? Ne. Kodėl? All my memories gather around her. Miner's lady, stranger to blue water. Dark and dusty, painted on the sky. Yesterday's to moonshine, teardrops in my eye. Country roads, take me home to the place I belong. Nu, aš išsivalysiu dantis ir atnešiu tau dar iš mano skaitimus, ok? Tai žinot, ką sapnavau, ką tatu pasdariau. Sapnau, ką tatu pasdariau. Einam gal į kiemą, ne? Einam. Čia, bye bye pasakom ir... Čia.